Trenerį iškovotą pergalę, triuškinamą pergalę prieš San Mariną Europos čempionato atrankos pradžioje. Na, kaip apskritai vertinate komandos pasirodymą ir kaip pavyko žaidimo planas? Na, manau, neblogai. Svarbiausia, noriu iš pradžių pasveikinti vaikinus su pergalę. Trys taškai. Kas šios dienos rungtynėse buvo svarbiausia, kas liečia patį žaidimą. Momentais buvo neblogai, momentais kažką reikia taisyti, bet aišku, nėra lengva, kada visa komanda jau ginasi. Norėjom, kad paieškotų sužaisų truputį kūrybiškiau, bet momentais, kaip minėjau, gavosi neblogai, momentais blogiau, bet visumoje esam patenkinti. Ar didelį įtaką padarė rungtynių pradžia, kai pelnėme greitą įvartį? Nu, kaip minėjau jau vakar, kad pirmos rungtynės vaikinai jo irgi slegė galbūt toks ta pirmų rungtynių. Tai visą laiką, aišku, palengvina geriau pradėti rungtynės įmušus įvartį, negu praleidus. Greitas įvartis truputį leido atsipalaiduoti ir tiek. Apskritai, kaip likote patenkintas puolimo pasirodymu šiandien pakankamai dažnai San Marino kraštus draskė mūsų žaidėjai. Ar toks ir buvo žaidimo planas, na, orientuoti per kraštus? Jo, tą buvom sutarę, kad gynėjai, kad paliktų erdvės krašto gynėjams. Ir tas, kaip minėjau, kaip ir visos ir rungtynių eigoj, momentais pavyko neblogai, momentais norėjusio, kad puolėjai tarėmės, kad truputį turėti kantrybės, bet kartais per dažnai atšokinėdavo atgal, kad tą reikia taisyti.